Filme remtasi istoriniais faktais, tačiau siužetas ir veikėjai yra autorių meninė išmonė. Ankstesnėje serijoje. Trapi Lietuvos nepriklausomybė byra geležiniuose Antano Sniečkaus gniaužtuose. Maskva, draugė Sniečko, ne tam tave iš kalėjimų ištraukė ir saugumo vadovų padarė. Kad makulatūrą gamintum, tu esi saugumo, o ne propagandos vadovas. Parvežęs Stalino saulę, jis imasi griežtų pertvarkų šalies politinėme ir visuomeninėme gyvenime. Tai mūsų rankose net ir akmenys prakalba, o jūs negalit kažkokio tai Mickaus prakalbint. Taip, supratau. Man reikalingas aktas. Arba Smetona, arba abu iš karto. Kuo greičiau? Bolševikai, ieškodami nepriklausomybės akto, suima ir tardo Antano Smetonos patarėją Teodorą. Kom gali būti naudinga? Niekom. Jūs atleistas. Palikdami žmoną Esterą ir dukrą Sarą nežinioje. Atrodo, ir čia neblogą spektaklį turėsim. Saugok save ir Sarą. Nerado. Ko nerado? Stalino portretų. Okupantų armijoje tarnauti verčiami ir už dezertiravimą šaudomi Lietuvos karininkai netenka vilties. Reikia bėgti. Matai, kaip jam baigėsi. Jau geriau bandant kovoti, nei kaip veršiu išgirdant ešafoto. Šau. Duosi tarybinio kario priesaiką! Gint tarybų Lietuvą! Ir visas draugiškas tautas! Aišku. Kaip reikia atsakyti? Tikrai taip, drauge. Jonas, Kostas ir Mindaugas ryštasi bėgti į miškus ir ginti šalies laisvę partizanų gretose. Jų medžioti pasiunčiamas nepailstantis bolševikų žudikas. Parsivešim, gal kas atpažins. Abuožės nelaukiam? Čia daktaro namas. Aš pakalbėsiu su juo. Dezertyras. Žinos, kaip iš armijos bėgti. Judam. Pušų ir šaunėse rudens naktis sustojo. Man uždengė akis delnais juodais. Ko gąsdinė mane, kokie pavojai į mano miestą bandantį ateis. Ko gąsdinė pušų ir šulėse rudens naktis sustojo. Laisvai, kalėdoms galit grįžti namo. Bet nepamirškit, komunistai uždraudė švęsti šitą šventę. Todėl gali atvažiuoti į namus ir tikrinti, ieškoti pogrindžių veikėjų. Būkit atsargus. Mes lauksim jūsų šitoj vietoje 2 dienos po kalėdų. Paskui vietą keisim. Nevėluokit. Su dievu. Šitus dar išdarim kaime žmonėms. Gerai? Kaip tu? Nepykina? O tu neturi kur eit? Neturiu. Galėjai pas mus, švesim kalėdas kartu. Mes vis tiek jau kaip ir šeima.
čia jūs. Man jau neišventėm nebepareisit. Aš va 12 valgių užsitaisiau, man jau vienas kučiavosiu. Ramu? Ramu, ramu. Tie bolševikai kaip blusos per šalčius nelenda niekur. Duok ženklą greičiau, pirtis atšals. Gera jūsų pirtelė, tėvuk. Nepalyginsi su mūsų dūminė. Tai kad jau pavėsus, gaila užsivėlinus. Už vis būtumėt garo neatlaikę. Kam tos? Tėčiu ir mamai. Iš kur žinai, kad jų nebėra, gal jie Sibirė? Iš Sibiro laiškai ateina. Nelaidok anksčiau laiko, kol nežinai kaip ir. Tavo tėvas tai tikrai gyvas. Na, sėdam. Sėdam. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesie šventas tavo vardas. Teateinie tavo karalystė, tiesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Rusai kaime. Po pečių. Greičiau. Ona, greičiau. Greit, po pečių. Slėptuvė. Slėpkitės. Ne manęs ieško ir būkit tyliai. Sakai, nieko nelaukiai. O tai vienas iš visų valgysi. Mes dviese. Čia kalėdų paprotys toksai, va, mirusiam žmonėm lėkštės padėt. Čia amžinatilsi mano mergos mamos. A tu žinai, Bože, kad tavo kalėdų nebėra. Nežinoji. Dabar yra tik nauji metai, kur slėpi banditus. Aš žinau, kad jie miške kažkur slapstosi. O su vienu iš jų tėvų tu palaikiai santykius. Bareckis, Kostas, nieko nesako. Bet jis išvažiavo į Kauną, aš su juo neturiu jokių ryšių. Jis lenkas, jo tėvas dvarininkas. Kur slėpi? Po grindim? Pastogiai, tvarkė. Dėl dievo meilė. Klausyk, o jei aš gaidį liepsnojančią uodegą paleisiu, neišbėgs viščiukai. Dėl dievo nereikia gaidį, taigi merga ne čia. Dėl dievo meilė, sakė nereikia. Aš tau ne ponas kalę. Ponus aš. Per naujus metus vietoj žaisliukų ant eglutės kabinai. A nauji metai pas mane ištisus metus. Abaskai! Во что боже ей? Почисти. Почисти, курва! Ну, нет, сюда нет. Боже, нет. Кровь, скажешь, как Толкинас.
nieko nėra. To blogiau tau. Jis mato pilvą. Antras mėnuo. Vaikas jo? Mieste tėvas. Dar Taburecki. Aš iš Kauno. Į šitą skylę buvo atsiūstas. Sutiksi. O juk sutiksi. Pertok. Pagausiu. Gyvan skrusdėlynų. Grina šikna pasodinsiu. Neatsisveikinu. Хорош! Поехали! Negalėjau anksčiau pranešti. Pati nežinau, kad Teodoras mirė. Tai jie tokie užsiėmė, nesivargino nieko pasakyti. Ir kaip tėveliai jį sušaudė, ar... Už ką? Tokį žmogų? Širdis. Širdis net laikė. Dabar tokie laikai. Reikia stipriai širdį turėti. O jūs gal ką nors žinote apie Mindaugą Deksnį, kapitonas Mindaugas Deksnys? Mergaitė, aš ten nedirbu. Iš kur aš galiu žinoti? Mes su Antanu visai nepasišnekam. Bet šitą nugirdau. Atėjau perspėti. Jums reikia dingti. Kaip dingti? Šito aš jau nepasakysiu. Ten kažkas rengiama. Čia ir šitas nepadės. Tuo labiau Antanas. Lietuviai kažkokį dokumentą pradangino. Kažkokį aktą, niekur neranda. Dar Smetoną paleido. Žodžiu, bardakas. Antano giminės kažkokius sąrašus traukia. Jiems nieko negali padėti. Jiems reikia dingti bent dviem savaitėm. Kur nors, nesvarbu. Estera mano krauju. Atėjau perspėti. Bet jeigu ką, jūs iš manęs nieko nesužinojot. Dinkit, išnykit kur nors. Čia dabar tavo kamera. Atsiprašau, kur aš galėčiau pasidėti savo daiktų? Ir kągi mes čia dabar turim? Pirmą dieną daiktus pasidėsi mano lovoje, antrą dieną jo, kitą dieną kaip korta kris. Nelieskit jos. Pasigrėvėlė, aš suprantu, kad tau niešti, bet čia ne kareivinė, supranti? Čia truputį kitokia tvarka. Kas pirmas atsistoja eilė? Prašau, prisijungi prie mūsų. Atleiskit, kad tenka tai sėdėti. Iškvepiam. Mhm. Pakosim. Užtenka. Regis poro šonkaulių skylę, bet čia jau reikės iškesti, niekad nepadėsiu. Dabar svarbiausia, kuo daugiau lovoje gulėtų. Aha. O kaip gyvuliai? Suprantu. Bet kaip daktaras turiu jums pasakyti, ir daugiau nieko negaliu padėti. Dėja. Pranai, jūs protingas žmogus esat. Na, kam tas kučias švenčiat? Juk uždraudė. Bolševikai dabar už bet ką.
Sušaudyti ir uždaryti gali. Pats matote, kas darosi. Dar trūko, kad miškinių į namus pasikviestumėte. Ar ir jų čia buvo? Nors čia ne mano reikalas. Bet jeigu ir toliau taip darysite, nelaimę prisišauksit. Ir taip jūs buožę laiko. Ir niekuom negalėsiu padėti. Nors, žinote, jei ne tas karininkas berods Kostas, galėtume susigiminioti. Manęs jie nelies, aš jame esu reikalingas. Po to, kai jie pas mane rado tas vaikinus, tai irgi nelietė. Nes žinau, kad niekas daugiau jų čia nesulopys. Miesto daktarai toli, vaikai neramus. Jūs pagalvokit. Pagalvokit. Dabar turėsite daug tam laiko. Viską gali. Bet tikrai eikit palsėti mano vietą. Paskui pasikeisim. Manęs vis tiek dar miegas neima. Teisingai, kareivėliai. Nemiegok, nes gali ir nepabūsti. Neimkit į galvą. Gal bus tik liežuvis laidyti. Nieko. Kai mane saugo toks geras kareivis, tai tikrai jaučiuosi rami. Mano sūnus irgi kareivis. Kostas. Pažįstame. Aš ir jūs mačiau kalėjime. Prieš pusę metų. Tada atėjus susives paminėjo Boreckienės pavardę. Tada ir pagalvau, kad greičiausiai jis jūsų sūnus. Žinot, ką nors apie. Paskutinį kartą matėmės, kaip bėgom iš kareivinių. Jis pabėgo, sakė, grįžti tėviškė. Aš likau Kaune. Ir mane suėmė. Aš manau, viskas bus gerai. Tikrai juk akademija irgi buvo vienas geriausių. Pasiruošę atsikratyti komunistų valdžios. Pasirašo Lietuvos aktyvistų fronto vardu Kazys Škirpa. Greitai prasidės karas tarp vokiečių ir bolševikų. Reikia organizuotis. Vyrai! Mūsų skyrius pajudėsim į Kauną. Karai prasidėjus vokiečiai čia viską ir be mūsų pagalbos greitai užims. O ten gali susilaukti didesnio pasipriešinimo. Tad galėsim pagelbėti. Tad iki rytojus ryto visi. Pasitikrinkite amuniciją ir ginklus. Prie darbo. Kostai. Aš nenoriu skirtis. Juk trumpam. Iš vieno Rusijoje ir aš grįšiu. Arba tu pas mane atvažiuosi į Kauną. Pažadai, kad susitiksim. Taip, kiek tas Rusijas tems? Jeigu nemoka kariauti.
Jeigu ką, aš jį pavadinsiu Kostuku. Arba Konstantinu. O, aš tau pažadu, kad ir kas be būtų, tą dieną mes būsim kartu. Blokas ženklas. Ilgai atsisveikinti. Mes greit pasimatysim. Gerai, kai yra, kas laukia. Net nežinau, kas geriau. Ar tau, kuris esi atskaitingas tik prieš save, ar man. Nuolat galvojant apie ją. Ir apie mamą. Žinai, aš net nežinau, ar ji gyva. Kai bėgom iš kareivinių, aš ilgai dvejojau, kas jeigu mano pabėgimas jai pakenks. Dabar irgi baisu. Kas jeigu aš iš tikrųjų negrįžiu? Kaip tada jį, kaip vaikas? Bet tada, jeigu mes neįsim, kur mes gyvensim, kokiam pasaulyje? Žinai, man atrodo, šeima yra begalinis džiaugsmas. Ir našta. Tikrai didelė našta. Nu ne, niekaip. Tai supraskit, tai labai varginga šeima. Penki vaikai, motina ligota. Tėvas viską vienas daro, juk jie darbo žmonės. Gerai, gerai, pakaks, neturiu laiko, bet jeigu sakai, kad vargingi darbo žmonės, tai padėsiu. Ačiū, ačiū, ačiū jums labai. Mes turime dabar labai daug darbo, taigi labai atsiprašysime. Aš labai dėkinga. Pasirūpinsime, ačiū labai, ačiū už pranešimą. Šitus irgi sąrašą įtrauk, nereikia mums čia nepatenkintų. Draugas Antanai, greitai vagonų neužteks, jeigu visus taip į sąrašus įtraukinėsim. Vagonai jau pakeliui, vagonuose vietos visiems užteks. O Sibiras platus, neapgyvendintas. Ir kaip generalinis pasakė, 15% ištremti ir nemažiau. Tai taip ir bus. O planus aš linkęs viršyti. Sujunkite su dekanozu. Ir Vladimirai Georgievičiau. Taip. Planas bus įvykdytas. Net ir viršytas. Maladėts. Maladėts. 1941 m. birželio 14-ąją, 2-3 valandą nakties, prasidėjo pirmieji sovietų okupuotos Lietuvos gyventojų masiniai trėmimai. Iki birželio 18 dienos į kalėjimus ir lagerius išvežta apie 17,5 tūkstančio Lietuvos gyventojų. Didžiai daliai jų leista pasiimti nedaug asmeninių daiktų, o kitiems iš vis neduota laiko susiruošti. Kas 10 tremtinys buvo vaikas ar paauglys. Pusėj šūviai. Žadinkit jūs. Pranai. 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 Imk, kas svarbiausia, slėpkis. Visam kaime rusų kareiviai. Visus renka ir kažkur veža. Greičiau į mišką, gal pralauksiu, nurims. Aš lėkiu pas kitus. Ona. Onutė. Kareiviai, išvežo visus labai daug. Turim padėti. Paskui mane! Išsiskleidžiam, pulsim plačiai eilę.
Tegu mano, kad mūsų daug. Nieko, viskas bus gerai. Prano miške niekas nepagaus. Pagyvensim savaitę, kiti viskas bus gerai. Sakiau, neatsisveikinu. O dabar ir nepasisveikinsiu. A jūs matau, šaunuoliai. Kitiems duodam valandą pasiruošti, o jūs jau susiruošėt. Gerai, laiko sutaupysim. Kaip sakoma, traukinį nelaukia. Ponas draugė, leiskite kelias drapanas paimti. Nu, jūs pažiūrėkit, mergaitė ne šia. Vyrai, negi jūs širdies neturit, a? Turi 5 minutės. Čia už tai, kad valandą man sutaupiai. Varyk, saugot. Ženklas. Ilgai atsisveikintų. Mes greit pasimatysim. Traukimės! Gerk! Susirinkam viską ir varome čia. Banditai pasitraukė. Persikirbo jas subinės. Susirinkam viską ir nežinomės. Dabar! Sekite paskui mane. Čia rajone pasimetė. Sako, kad su buožėmis kartu ir jūsų giminaičių trėmimui paėmė. Nežino, ką daryt. Liudai, aš esu bolševikas. Aš neturiu giminaičių. Yra tik tai draugai ir eserai. Draugus reikia mylėti, eserus reikia mušti. Užeikit.
Draugas Nečkau, jūsų motina. Labas, mama, kokiais vėjais? Tave įkalino. Įkalino, kodėl? Gal arbatos? Kiek daug ginkluotų žmonių saugo duris. Neišleidžia? Arbatos. Jie saugo mane ir draugus. Žinai, kiek yra daug božių, kurie norėtų mumis. Taip norėjai su ponais kovot ir pats tokio tapai. Mama, čia yra ne mano, čia yra valstybės. Valstybės, kurią kūrėme darbininkam ir valstiečiam. Tavo brolius su šeimomis paimė ir išvežė. Čia yra ne božių valstybė. Jeigu kuris nors iš giminių yra vadovas, tai... O kurisgi božė? Gal kariuomenės veterinaras? Ar girininkas? Norėjau pasikuosti, kad per vieną naktį netekau 3 vaikų. Nors 2. Jei išgyvens Siberijoje, gal dar sugrįžu. Vienas pagrindinių 1941 metų gyventojų masinių trėmimų organizatorių buvo tuometis faktinis Lietuvos vadovas Antanas Sniečkus. Tarp ištremtųjų buvo ir jo brolis su šeima. Sibire brolis mirė. Sniečkaus motina dėl tautos naikinimo įsižadėjo sūnaus, o 1944 metais, artėjant sovietų kariuomeniai, pasitraukė iš Lietuvos į vakarus. Tėvuku, tu gal kartu su mumis? Ne. Ir kam ūkio žiūrėt. Klausau. Perduok savo vyrams, kad šią naktį bus vykdomas planas B. Supratau. Visiems stot! Išeini tu, tu ir tu. O mes? Jūs liekat.
O mes? Jūs išeinat. Marcelė susirinkė savo daiktus. Ir eini kartu su manim. Aviečių arbata? Mama man tokią visada vaikystį darydavo, kai sirgdavo. Atgausiu tiegas, galėsim bėgti. Niekur aš nebėgsiu. Nebeturiu jėgų. Tada aš jumis pasirūpinsiu. Viskas man gerai, Marcelė. O tau jau metas keliauti. Bėk į kaimą, gal ten nuo ruso pasislėpsi. Aš nepaliksiu tamstos tokiame stovyje. Gal pabandysiu kokį netikrą dokumentą surasti. Nerizikuok dėl manęs, Marcelė. Važiuok, kol nevėlu. Abu kovojam už nepriklausomybę. Abu ir laikysimės kartu. Nepaliksiu jūsų ligos patale. Palaukit! Vietai, stot! Leiskit perduoti jam paltą, jis labai serga, jam negalima sušalti. Palaukit. Gerai. Tik trumpai. Saugokit save. Ką padarysi? Petruskiai azijatai kaip skiriai užplūdo. Su dievo pagalba. Su dievo pagalba. Gana. Žengtiar. Tai paskutinis dalykas, kurį galiu dėl tavęs padaryti. Prasidėjo karas. Tu vyksi į Sibirą. Gal ten atvėsi. Daugiau nieko dėl tavęs negaliu padaryti. Tu išgyvensi. Tu visus išgyvenai. O kiti? Kiti? Vykdyk! Vyksta. Nebešaudo. Poilsis. Prisėskit. Iš kur jūs žinojot? Kad jūs ruošiasi išskraidinti. Turime informatorių, jūs pažinau. Jūs Kosto Vareckio mama. Mūdu kartu su juo iš kareivinių bėgom. Tai jis kažkur čia? Štabe? Gelbėja kitus? Jūsų sūnus žuvo kovoje su bolševikais.
Lėtai marš! Sto! Kai, rien! Gerai, šitie turi būtinai tilpti. Jo, sudėkite, gal atsargiai. Myra, važiuojam viskas. Palik lagaminus, taigi neatostogauti važiuojam karas. Čia viskas kas būtų. Myra, Maskvoje nusipirksi, netilps. Jūs? Taip, mes viskas, mes traukiamės. Matėjai lėktuvus virš miesto, jie yra vokiečių. Vadovas turi būti saugus, gausiu dorodimus iš Maskvos, kai nuvyksime. Gerai, virskas, Myra, sėskis į automobilį, to keliai bus nepravažiuojami. O ką man daryti? O tau leidimas laisvai judėti ir rekvizuoti transportą. Dėmesio! Pirma grupė – pasimatymų kambarys. Antra grupė – centriniai vartai. Trečia grupė – vartai už nugaros. Tūkstantis 941 metais, birželio 22 dieną, hitlerinė Vokietija užpuolė Sovietų sąjungą ir beveik be didesnio pasipriešinimo per keletą dienų užėmė sovietų okupuotos Lietuvos teritoriją. Klaipėdos kraštą nacistinė Vokietija nuo Lietuvos atplėšė ir aneksavo dar 1939 metų kovą. Išsaugoti reik rudens be garsia tylumą, be bombų švilpia savo. Ateisiu aš pavasario prisekti prie kiekvienų namų, prie durų kiekvienų. Pušų ir šulėse rudens naktis sustojo.